Alo, kur kita kamera? Kupriniai. A, dar nepasikeitėjai? Ne, ne, jau kortelės, nes ir baterija baigėsi kautą nos. Fūdžio. Supratau. 4800 rupijų. Sakė, buvo cracked, tai dinaro. Kai įkiši į lizdą, išsiplėčia ir nepagauna kontakto. Pati plasmasė buvo spalūžus. A, tai dabar grinai perdėjo detalę? Grinai perdėjo naują lizdą. Ir viskas ok, ne? Jo, įkišau iš karto kontakto, viskas good. Good. Ką, einam pasivaikščiot? Dabar vėl drebės viskas žiūrovams. Policai, policai. Einam iki automobilių muziejaus, turėtų būti atidarytas. Antra lankytina vietovė, ką norim pamatyti Belgrade. Kol kas tik tiek pasižymėjom Nikola Tesla muziejų ir automobilių muziejų. Tai žiūrėsim. Jo, čia nais muziejų jukas, bet kažkaip atrodo gyvybė ženklų nėra. Muziejai. Arba ne, atidarytas? Gal čia vasit entrance. Nepagaudinėk žmonių. O. Thank you. Panašu, kad būsim vienintelį klient. Galim ir be kaukio. O, wow. Neblogai. Va, stokia reikia aplink Belgradą. Hi, Darko. Hello, Rimas. Just a moment, Saul is going to talk with you. Ok. Čia man filmuoju. Nu, sveikas gyvas. Sveiki, Sauliau. Nu, tai ką mašinas komplektavo, dabar taip pat dar daiktų neturite, ne? Jo, jo. Tai kaip mašinas viskas klas, pasiėmėte? Nu, sakė, šiandien dar ko damuš popierius, vakar... Paklausiu iš čia prieš mane. Aha, o tai dabar tik tai dėl daiktų, ne? Nu, jo, pagrindinė dabar problemo daiktai, nes mašinas kaip ir viskas ok, su dabar... Žiūrėk, jis... Man ten kažką sako dabar, kad ten reikia tų registracijos dokumentų čia, kai atvažiavo šiandien. Žiūrėk, aš tai galvoju, kad ten tas savininkas, kur jūs atvykot, nieko nepadarė. Ar prašė jūsų pasvo, ar neprašė? Prašė ir sakė supildys. Jūs čia klausėt apie mūsų butą, kur mes apsistoja? Jo. Pasiėmė pasus iš mūsų. Jo, pasiėmė pasus, nusifotkino. Ir aš vakar kalbėjau su Natasha, sakė padarys irgi. Paklaustu jo, ar jisai užregistravo jūs, galbūt tada žmogus normaliai, gal viską tvarkingai padarė, gal užregistravo, supranti. Ir ten tada turėtų išduoti tokį, taip vadina, nu, tokį popierių, kur iš policijos, kad užregistruoti jūs, kad atvykot. Gerai, aš jam parašysiu, paskambinsiu. Turiu kontaktą. Tęsim ekspoziciją. Nu, ką gerą rytį pamatėjai? Man tai beprotiška, kaip va tokiose formulėse vairuodavo vairuotojai. Pažiūrėk, čia atsisėdė. Ir tavo kojas grinai, jeigu avarija, tai kojai nebėra. Sulenda. Žiauru. Ta prasme, tai visiškai be jokio apsaugos. O naujesnėse formulėse kaip vyksta? Dabar gan saugi. Nu, visokios apsaugos, struktūros jau yra. Čia irgi tas pats, manau, šiam šeštų metų. Jo, šiam šeštų. Bet čia formulė. Nu, Gnelio, tavo komentaras? Šitas citrinas įdomus. Šitas? Jo. Įdomus to, kad matojasi vienas pirmuoja, vienas pirmasis. Ir sukūrė citrinas, kad kai suki vairą, lempas sukasi kartu į posūkį. Eik tu. Bet čia buvo viskas padaryta, tai labai mechaniškai, dabar tai jau tam, nu jo, labai viskas elektroniškai padaryta, tam būna kitų ir šūkiniai užsidega į kai pasisuki. O čia, man atrodo, šitą ir pasisuka lempą. Jei važiuoji į posūkį, tai pavyzdžiui, kad kai tipo serpantinų keliukai svežiuotum. Apšviesta viską. Nu jo, aparatas. Čia šitą Mazdą irgi muziejų. Arba kažkas šiai su atvarė. Nu, kiek teko lankytis, tai tų modeliukų labai daug panašių. Va, tie patys Cadillac, Mersai daug kur būna. Formulyčių, o ne visur būna muziejuose.
Čia šitoj karietoj, jei neklystu. Čia galinė lempa, žibalinė. Čia žibalas, raudona šviečia. Čia šviečia. Eina savo. Ir jau net nepastatyt ant pačių savų ratų, o jau ant trikojų. Nu čia gerai atrodo, modeliukas Nash markė. Kios negirdėjus. Čia irgi katė Alvis. O čia buikas. Buik. Nu va, toj bus ir 100 metų mašinytį. 4,5 litro. 110 lekia. Greitis tai panašiai kaip Jugo. Tik litražas Jugo yra 1,1. Fordas. Benzo statelės. Kokia šlanga. Net Jugo jau muziejų yra. Jau muziejus. Zastatytė. Tam tik nelaimės. Žodžiu, vyko avarija. Partrenkė motorolerį Volto. Jo, Voltas. Jo. Voltas, sako. Jo, Voltas, va, matai kuprinę. Bet sveikas, gyvas. Sėdėjom valandą parkelį ant soliuko, kol mūsų užkalbino du amerikiečiai. Jie irgi pamatė, kad su kamera. O, sako, you're vlogging. Žodžiu, visi šnekėjom, tai valandą dvi prašnekėjom apie vloginimą. Jie irgi keliauja, jau čia nais mėnesį laiko, kažkas tokio. Belgrade, dar čia nais pabus. Paskui jų planas skristi į Tailandą. Pusiau vloginimo kursai susiemo internetu, žodžiu. Sukas į hebrytę. Bet turėjom gerą pokalbio experience'ą, dar truputį pralaužti savo anglų kalbą. Bet dabar visi nešnekus, Renaldas toliau filmuoja miestą, o mes grįžtume atgal į apartamentus montuoti video. Ir truputį atvėsti, nes ant saulutės tai koksai 33-35 laipsniai. Kepino normaliai. Namo, Ignas padarė vakarienės, makaronai, sūris, dešrytė. Namuose nėra šalta, visi patrusam.
Nu, tiesa, tiesa, bet reikia ir kondicionierių įjungti, nes jau čia kepiklėlė visiška. Ir to dar baigėsi kontraktas mūsų vėl, bet sakė namų šeimininkė, kad kaip ir iki rytojus ar poryt šitas butas laisvas, jeigu dar reikės prasitęst, tai jinai turi sekantį butą čianais už sienos, kur laisvas butas iki pat sekmadienio. Tai bet kokiu atveju bus galimybė niekur labai toli nesikraustyti ir likti čianais, nes nebloga vieta. Valgyk barzdą. Toj dėduosi. O, kad barzdą augo. A, tu viską jau suvalgai? Nu, tik čia nieko praktiškai nepavalgo. O rytis nevalgo? Rytis sakė, jisai laikosi dietos. Ryti. No food? Reikia numestą. Nu, gerai. O, palik ir man biškį. Aš nedaug įsidėjau. Tai pasidalinam tada, nes. Nu, gerai. Šita. Čia irgi likutis. Blynus valgiu. Nu, vakaras viskas įsibėgėjo. Toks ir jau ir vakaras. Tiksliau, tuoj antra nakties. Rytis dar kažką veikia. Editina. Aš siunčiuosi muziką iš Epidemic Soundą, reikia atsisiųsti porą šimtų dainų, tai tikrai. Nes mano listas jau visiškai ištuštėjęs, tai bus ką veikti. Nes ateinantiems dviems mėnesiams jau nelabai daug turiu dainelių, ką tik likę kokią 40-50 dainų, kurie jau nelabai tinkami ir jau atsiboja taip morališkai, nes vis praskipnu, praleidžiu ir nepanaudoju. Nelabai atitinka stilistikos ar dar kažką, tai reikia tikrai susiūsti, nes ta muzika buvo siūsta prieš Čilę. Tai Čilį pagrindinę dalį sunaudojau dainų, o dabar reikėtų vėl kokius 200-300 dainelių atsisiūsti melodijų. Tai užtruks šiandien truputį, rytoj truputį. Rytoj žiūrėsim, nes šiandien kol kas ką įsiaiškinom, tai jiems reikia dėl bagažo gauti mūsų registracijas, kurias turėjo padaryti mūsų namų šeimininkas iš pirmųjų namų, iš pirmojo būsto. Tai sukontaktavom, atsiuntė registracijas persiunčiau Sauliui per WhatsApp'ą. Nu ir dabar lauksim dar šito dalyko, nes jie ten taip kaip ir turi pateikti ant policijai. Bet aš manau, čia šitas variantas, nu šiaip dėl dviejų dalykų yra arba dėl COVID'o, arba dėl to, kad yra Serbija, čia yra ne Europos Sąjunga irgi dėl to gal reikėjo tos registracijos pristatyti policijai. Tai kaip ir šitą dalyką nusintėm, tai žodžiu, žodžiu, kažkas gal paaiškės dėl automobilių, kol kas kaip ir jokių žinių nebuvo iš darbo, iš serviso, tai nu, čia Serbija, čia viskas užtrunka. Tai strigė, nežinom, ką toliau daryti, tai va, blaškomus po miestą, apžiūrinėjom, rytoj irgi dar nėra žinių, neaišku, kas bus rytoj. Žinom, kad čia yra paplūdimys, tai gal nueisim į paplūdimį pagulėti, pasideginti. O šiaip tais daugiau, tai kiekvienas su savo darbais kažkokiais, kas muziką siunčiasi, kas savo dalį montuoja. Renaldas baiginėja video apie Serbiją, apie Belgradą, lankytinas vietas. Rytis daro jau trečią video iš savo perspektyvos viską apie automobilius. O jeigu mes sėkmingai toliau mums kartais pagamina valgyti, tai toksai va judesys. Turite klausimų, šaukit, pasitengsiu tada kitam vlogą atsakyti. Čiau šakelio.